Nemato jūsų dar Lietuva, palauk. Laikinis mano rūsų starus, kelintės padėvėtos akinukų neturiu. Kojų neplanų, tik išvedinu, paškinėlių nenešioju, per daug brangų. Batus turiu tik nikę, nes mano kiaušiai nublikę. Blikę, blikę. Mano galva neplauta, grojo aš tik su viena styga. Check it out, check it out! Viga, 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 viga! Check it out, check it out, yeah, yeah! Viga, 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 viga! Viga, yeah, yeah! Gyvenu aš pigiai, skuotas vadinas mano namai. Check it out, check it out! Radiatoriai čia nešimto, nes jų nėra. Vakar jūs pridaviau už bankę žarą! Viga, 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 viga! Viga, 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 viga! Viga, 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 viga! Check it out, check it out! Girtas šliosų, kenoriu visus, manas močiutės ir mažiausius vaikus! Valgau tik pas draugą Antaną, kuris man vakar nupirko bananą! Banana, banana, check it out, check it out! Patį vakar padarėm lūkę, mėgojau kajūtį, kur rakodės nėra. Draugai man pasakė, susėmė tave. Kaip po miestą, bėgiojai mūsų. Mano šikna! Viga, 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 viga!